Cukrinis diabetas yra vienas sparčiausiai plintančių neinfekcinių lėtinių ligų visame pasaulyje, tiesiogiai susijusi su daugeliu sveikatos problemų. Pasaulyje šia liga serga beveik 470 milijonų, Europos Sąjungoje apie 30 milijonų gyventojų. Iš jų apie 90% antrojo tipo diabetu. Lietuvoje juo serga kas 20 žmogus ir šis skaičius tik auga. Cukrinis diabetas iš tikrųjų yra klastinga liga, ypatingai jeigu mes kalbame apie antro tipo cukrinį diabetą, apie tokias grėsmingas komplikacijas kaip miokardo infarktą, insultą, lėtinė inkstų liga. Antro tipo diabetu sergantieji yra žinoma, kad pusė žmonių vaikšto nežinodami, jog jie serga. Antrojo tipo cukrinį diabetu dažniau serga vyresnio amžiaus žmonės. Su metais kasoje gaminamo hormono insulino pasisavinimas organizme sutrinka, todėl gliukozė iš kraujo nepatenka į ląsteles ir pavalgius jos kiekis kraujyje ima didėti, o organizmas negali gauti energijos iš suvalgyto maisto. Svarbus dalykas – matuotis gliukozės kiekį kraujyje ir stengtis, kad gliukozės kiekis kraujyje būtų kaip galima artimesnis rekomenduojamam tikslui. Tai yra tikrai sudėtinga patologija ir būtent noriu dar priminti, kad sergant diabetu praktiškai 2/3 pacientų nustatomas metabolinis sindromas. Kada mes randam padidintą kraujospūdį, kada randam lipido apykaitos sutrikimus, kada yra centrinio tipo nutukimas, tas vadinamas visceralinis, būtent obolio pilvas, šitas nutukimas yra labai pavojingas, ir kada yra hiperglikemija, padidėjęs cukraus kiekis kraujuje. Organizmas pradeda nereaguoti insuliną, o lėtinis uždegimas vyksta be jokių požymių dažniausiai, mes nejaučiam nieko, bet jis pažeidžia kraujagyslės, pažeidžia organus. Iš tikrųjų taip, aš nieko nepajutau. Aš nuėjau, pridodu kraujo, sako vaikinė, jau negerai. Jeigu kraujo tyrimai rodo pridiabetinę būklę, būtina skubiai keisti mitybos ir gyvensenos įpročius. Prieš 8 metus žinomas atlikėjas Aleksandras Ivanauskas Fara net nenutokė, kas tas cukrinis diabetas. Šiandien apie tai jis pasakoja atostogaudamas Turkijoje po neseniai pasibaigusio realybės projekto Didysis šou burbulas, kuriame pats dalyvavo. Turėjau visokių priemonių, kad kontroliuot šitą lygą, kadangi turėjau vaistų, turėjau papildų, stengiuosi maždaug 50 kartų per dieną nueiti antrą aukštą. Jeigu gyveni ir prisilaikai tokio nusveiko gyvenimo būdo, tai yra sportas, yra maistas, tam tikras susirinkimas, ir taip toliau, tai svoris jis irgi stabilizuojasi. Ar pagalvojote, iš kur ta liga vis tik tai pas jūs atsirado? Nuo neteisingo maitinimuose, nuo neteisingo gyvenimo būdo, kadangi pagal mano profesiją aš negaliu teisingai gyventi. Prieš kiekvieną koncertą yra stresas ir yra didžiulis adrenalinas. Stresinės situacijos stimuliuoja adrenalino išsiskyrimą, antinksčių hormonų išsiskyrimą. Šitie hormonai, ką sukelia kraujagyslių spazmus, gali pakenkti organų veiklą ir šeimos gydytojas turi išnagrinėti vis dėlto, kas privedė prie to, kad atsirado būtent liga. Pacientas vėliau turi tų tikslų siekti, vartodamas vaistus, laikydamasis dietos ir režimo rekomendacijų ir be abejo kontroliuodamas tuos rodiklius, matuodamas gliukozės kiekį kraujyje, matuodamas arterinį kraujospūdį ir atlikdamas laboratorinius tyrimus, kuriuos privalu atlikti tada, kada gydytojas rekomenduoja. Aš visą laiką klausaus gydytojų rekomendacijų, draugai man patarė naudoti tokį papildą, kuris labai gerai sureguliuoja man cukraus kiekį kraujyje. Ir tą dėžutę aš galiu imti į visą savo kelionės. Reikia vis dėlto papildyti tai, ko organizmui trūksta – polifenoliai. Ir jeigu vartoja maisto papildus, pasistengti pažiūrėti, kad šitie elementai būtų. Čia yra natūralus preparatas, kur yra polifenoliai, kurie išgaunami iš brokolių, granatų, ciberžolės, žaliosios arbatos. Ir čia yra tokia veiksminga priemonė, ten yra tokios kapsulės, kad per dieną tiek daržovių, tiek žalios arbatos neišgert, nesuvalgyt, neišeina tiesiog, fiziškai nebeišeis.
o ten viskas yra koncentruotai. Mityba, kurioje gausu polifenolių turinčių produktų, siejama su mažesne diabeto, vėžinių ligų, senatvinės demencijos, artrito, širdies ir kraujagyslių ligų rizika. Polifenoliai padeda kovoti su cukriniu diabetu, nutukimu, aukštu kraujo spaudimu, hiperlipidemija, pasižymi antiuždegiminiu ir antinavikiniu poveikiu. Didžiosios Britanijos mokslininkai sukūrė specialias kapsules iš polifenolių gausių visadalių brokolių, granatų, ciberžolių ir žaliosios arbatos. Ir atliko nacionalinį klinikinį POMI-T tyrimą, kuriuo pirmą kartą pasaulyje patikimai įrodė, kad tinkamai suderinti skirtingų augalų polifenoliai, koncentruoti vienoje kapsulėje, slopina ne tik vėžio žymenų augimą, bet ir uždegimo procesus. Manyčiau, tuos papildus reikia vartoti. Maisto papildai sukurti tam, kad padėtų, kad mes būtumėm sveiki. Todėl aš ir pats dažnai vartoju maisto papildus ir tikrai siūlau pacientams. Kokius papildus? Pagaliau pasikonsultuokit vaistinėse su vaistininkais. Prasidėjus pandemijai, mes pastebime suaktyvėjusį domėjimąsi natūraliais preparatais, kurie stiprina imunitetą. Tokių yra tikrai nemažai, tačiau skiriasi jų efektyvumas ir kokybė. Todėl renkantis patariu atsižvelgti, ar preparatas yra sertifikuotas, įvertintas mokslininkų. Ypatingai vaistiniai yra daug visokių papildų. Na, aš pasitikiu dažniausiai gamintojų. Ir kai aš pamačiau, kad POMI yra išrastas Kembridžo universitete, kad šitai, sakyčiau, komandai, kuri išrado šitą papildą, vadovavo Robert Thomas, profesorius. Nu, tai man atrodo, kad čia yra labai rimta. Ir kiek aš sužinojau, kad šitas papildas buvo ruoštas onkologinės lygas gydyti. Bet paskui, po ilgų tyrimų, paaiškėjo, kad šitas papildas yra universalus. Ir jis veikia per žmogaus imuninę sistemą. Jeigu imuninė sistema stipriai, galima labai labai gerai išvengti komplikacijų. Ypač svarbus polifenoliai gausiai glūti brokoliuose, granatuose, žaliojoje arbatoje ir ciberžolėje. Inovatyvi technologija leido iš jų išgauti ir sukoncentruoti polifenolius į kapsulę tokiu kiekiu, kad vos kelios jų patenkintų organizmui reikalingų polifenolių dienos normą. Toks preparatas turi maksimalų poveikį ir yra labai patogus vartoti, nes galima vartoti be pertraukos, netrumpiau pusės metų, o esant poreikiu ir tiek, kiek reikia ar net visą gyvenimą. Todėl vos kelias kapsulės išgeriant per dieną yra labai patogu. Įvairiose pasaulio šalyse atlikti moksliniai tyrimai rodo, kad polifenolių poveikis panašus į daugelio diabetinių vaistų. Šį poveikį gali sustiprinti ir tinkamai parinkti probiotikai. Žinosiu, kad viskas bus gerai, kad šalia manęs yra mano draugas dėžutėje su polifenoliais.